Inovacija – savaime įsivalantis, plaunantis robotas siurblys Zylė. Dirbame dėl jūsų namų ar biuro jaukumo. Mobilus užuolaidų salonas. Nuo grindų iki užuolaidų, namų, visuomeniniam ir biuro interjerui. Dubingiai.lt. Sveiki, būsto anatomijos žiūrovai. Šiandien esame Vilniuje Artery verslo centre. Šiandien jums aprodysime naująjį Demus Asset Management biurą. Ir jį mums aprodys architektas Povilas iš Heim Architects. Keliame pasisveikinti. Labas, Povilai. Labas. Jūsų naujasis darbas, esame Artery verslo centre, 15 aukšte, Demus Asset Management. Taip, tai čia yra Demus Asset Management biuras apie 500 kvadratų dydžio, čia suprojektuota apie 30 darbo vietų ir galima apžiūrėti šitą interjerą. Pirma erdvė, kurią žmonės pamato įėję į šitą biurą. Čia norėsi pasinaudoti tą duotybę, kurią turim. Tai yra šitas pribloškintis vaizdas iš tikrųjų. Sunku atplėšti akis tik įėjus, tai čia norėsi padaryti tokią zoną, kurioje būtų galima būtent pasigrožėti to vaizdu, išgerti kavos, atsipalaiduoti truputį. Tai čia tiek svečiam, tiek šito biuro gyventojam irgi yra tokia susirinkimų vieta. Kavos taškas, tokia vieta, kuri tokia maloni, skirta atsipalaidavimui. Iš tikrųjų, čia įėjus atkreipia dėmesį ir tokias meninės detalės, ar ne? Ir aš suprantu, joms čia buvo skiriamas irgi pakankamai didelis dėmesys. Meną mes išsiriškinam kaip pagrindinį interjero tokį bruožą ganėtinai anksti. Tas buvo noras biurą turėti pilną meno. Tai dėl to ir pats interjeras buvo toks suprojektuotas, kad jisai nekonkuruotų su menu ir būtų toks tarsi ramus fonas, kuriame būtų galima eksponuoti meną, kuris neužgoštų, nekonkuruotų, bet būtų tarsi meno galerija, kurioje tie meno kūriniai ir atsiskleistų geriau. Labas, Mindaugai. Sveikas. Mindaugas Vanagas, Demus Asset Management įkūrėjas. Mindaugai, labai džiugu iš tikrųjų, kad pasikvietėte į savo naująjį biurą Artery verslo centre. Keletas klausimų tau. Kodėl esate būtent čia? Tokia linksma istorija. Ilgą laiką taip susiklostė, kad mes daug metų, mano kabinetas ar ofisas visą laiką būdavo į Gedimino pilį. Olimpiečių gatvėje sėdėjom ilgus metus, visą laiką žiūrėdavom. Tuo metu dar griuvo kalnas, tai visi komentuodavo, kaip čia griūna. Tada persikėlėm į Būrės Lvivo gatvėje, matėsi kalnas ir tada pradėjo statyti vieną kitą verslo centrą, kur mačiau, kad uždengs man tą Gedimino kalną. Ir tada galvoju, man gražu matyti, ar ne? Visiems Gediminas tas žmogus, kuris inspiruoja ir tikrai domiuosi istorija, tas patinka ir tada kažkaip pažiūrėjau, kad čia labai fainas vaizdas yra. Tai iš tikrųjų papirko vaizdas. Pirmas dalykas tai vaizdas yra. O kalbant apie patį interjerą, pasidalink, koks tau buvo pagrindinis uždavinys architektams įrenginėjant šį biurą? Uždavinių yra, tai pagrindinis turbūt, kad tai būtų smagu darbuotojams. Čia pirmas esminis uždavinys, kad darbuotojai jaustųsi gerai, kad jie norėtų čia ateiti, leisti laiką, dirbti, ta aplinka įkvėptų. Taip, tai nėra pigu, bet iš kitos pusės palyginus, kiek mes išleidžiam darbo užmokesčių kitiem dalykam, tai santykiai tai yra labai nedidelė procentų dalis. O naudą, jeigu pavyksta gerai padaryti, tikrai jaučiam. Ta emocija visiems persideda, tas pasitempimas, tas noras daryti, siekti tikrai. Tai viena užduotis, o kita buvo, kad tas ofisas būtų įdomus ir mūsų svečiam. Ir čia taip kažkaip sutapo, kad domiuosi menu, patinka menas, šiek tiek ir kolekcionuoju. Ir mes su Vartų galerija padarėm tokį kolabą bendrą, ar ne? Mes sakom, o kodėl jums nepanaudoti mūsų erdvės? Ir vis labai gerai gavosi, labai džiaugiuosi tuo, nes yra ir tų meno kūrinių, tu gali pasižiūrėti vieną dieną, vieną pasižiūri, kitą kitur, svečiai pasižiūri ir kitas dalykas, mes planuojam jūs keisti. Tai tarkim, atvažiuosit po kelių 6 mėnesių kokių, matysit visai kitą kolekciją.
šitam biure yra toksai miksas kabinetų ir open space'o, o šitam pastato kampe mes turim virtuvėlę. Maloniai atkreipia dėmesį būtent ir baldai. Papasakok apie juos, nes matau daug metalo nerūdijančio, medžio. Interjeras yra pilkas, tiesioginė to žodžio prasme pilkas. Tai norėjosi, kad baldai, jie sušildytų, jie turėtų medžio, kad tas medis suteiktų šilumos interjerui, bet kad jis būtų toks, sektų tą tokių tikrų, natūralių medžiagų mintį. Tai mes suprojektavom tokias stalo kojas, kurios ir čia virtuvėliai, ir darbo kabinetuose turi tokias nerūdijančio plieno solid kojas, kurios irgi žaidžia tam tikrų medžiagų, tikrų tekstūrų tam žaidime. Aš truputėlį ir apie apšvietimą noriu pasišnekėti, nes šiandien tokią dieną čia vis tiek yra daug to jaukumo ir apšvietimo, matau, tas pats įvairumas, jisai tikrai didelis. Papasakok truputėlį plačiau. Apšvietimas iš tikrųjų yra labai svarbi interjero dalis, man atrodo, viena iš svarbiausių, nes tu net ir tobulą interjerą gali tragiškai sušviesti ir jis praras visą savo žavesį. Čia su apšvietimu mes pasirinkome naudoti pakabinamą trekų sistemą ir ant jos įdėti skirtingus apšvietimo modulius, kai kurie iš jų labiau tarnauja darbo vietoms, kai kurie iš jų labiau tarnauja menui. Būtent akcentuoti, pabrėžti meną. Ir kadangi meno ekspozicijos čia bus kintamos, tai ir apšvietimas buvo toks numatytas, kad jis galėtų prisitaikyti prie besikeičiančių ekspozicijų, tai šita būtent lanksti tokia sistema mums leido tą pasiekti. Iš tikrųjų labai mėgstam pagirti mūsų rangovus, kurie tiko užsakovam, tai turime čia keletą irgi tokių. Tai būtent čia įmonė UAB Šviesos technologijos, kitaip vadinama SVT, atliko visus šios darbus apšvietimo, tai tikrai šaunuoliai jie, kiek žinau, tikrai turi didžiulę patirtį komercinėse patalpose ir ne tik, rengiant apšvietimo sprendimus ir tas tikrai jaučiasi iš tikrųjų, žinai, jaukumas, šviesa, tokią dieną, jinai iš esmės niekaip nepablogina jausmo būtent būnant čia, kas yra labai svarbu dirbant kokybiškai ir produktyviai, norint to siekti, ar ne? Čia yra praktiškai tokia pagrindinė, vienintelė open space'inė zona visam biure. Šita erdvė jinai tarnauja ne tik kaip darbo zona, bet ir interjeriškai mes čia jaučiamės, kad yra vietos. Tai čia turime didžiausią meeting roomą, ar ne? Konferencijų kambarį, kitaip sakant? Taip, čia yra pagrindinis pasitarimų kambarys, jis yra pastato kampe su įspūdingais vaizdais. Iš tikrųjų, gali pasitarimai ir ilgiau užtrukti, kai toks gražus meeting roomas. Na, aš įsivaizduoju, tikrai. Pagrindinių gal iššūkių šitam būtent pastate, tai yra specifinė pastato geometrija, kadangi pastatas yra labai netaisyklingų formų. Pačioje projektavimo pradžioje tiesiog nusprendėm, kad siekti kažkokios tvarkos, stačių kampų ir panašių dalykų tiesiog neverta ir neįmanoma. Ir tiesiog pasidavėm tai duotybei, kurią turim. Dėl to šitas biuras toks yra visas laužytas, atrodo, kad sienos eina atsitiktiniais kampais, kai kur koridoriai siaurėja, platėja, bet mes tiesiog bandėm kai kuriuose vietose netgi pabrėžti tą tokį netaisyklingumą. Dažniausiai taip ir būna, kad iššūkis tampa stipriaja pusė kaip tik darbo. Verta pasikalbėti apie šios baldus. Čia mes stovim prie olos, 400 kg, kurie pasirūpino baldininkai nuostabus Chisels Play ir ne tik šią ląją pasirūpino. Kaip tau gimė tokia idėja iš tikrųjų pastatyti olą receptionę? Jo, tai mes čia ilgai svarstėme apie šitą baldą. Jisai yra iš tikrųjų vienas svarbiausių baldų bet kuriam ofise. Čia turim gan masyvę betoninę koloną ir jinai tarsi padiktavo, uždavė tą tokį betono temą ir mums norėsi tokio grubaus, netašyto luito, tokio kaip kertinio akmens,
kuris ir pasitiktų. Aš kalbėjau su Chisels Play, kurie gamino šios baldus, tai sakė, jiems bene didžiausias galvos skausmas brūkšnelis iššūkis buvo, kaip atgabenti šitą uolą, kabutėse ar ne, į šį biurą. Tai čia turbūt turėjo atstiprinti ir grindis, nes jie, kiek minėjo, čia buvo iš 2 dalių pagaminta šitas dalykas, su mintim vėl po to čia atgabenus sujungti. Bet dar kalbant, papasakok truputėlį apie patį metalą. Čia yra nerūdintis plienas ir nerūdintis plienas turi tokią savybę surinkti ant savęs visus pirštų antspaudus. Pirštų antspaudus jisai renka tada, kai jis yra standartiškai šlifuotas. Šitas nerūdintis plienas, kurį čia turim, jis yra nešlifuotas kryptiškai, o jis yra tarsi taip chaotiškai sušlifuotas. Tai būtent ką ir padarė Chisels Play. Ir ką mums tai duoda išlaikyti tą metalo nerūdinčio plieno vaizdą, tačiau jisai pasidaro netoks jautrus pirštams. Iš tikrųjų, jų pakankamai dar nemažai dėmesio būtent Chisels Play įmonė skirto ir vadovo kabinete, kur turim įspūdingą stalą, ar ne, ir porą tokių mažesnių būtent stalelių, tai tikrai šaunuoliai jie. Šitam interjere mes greta visų netaisyklingų linijų, netaisyklingų formų ir meno kūrinių dar tokį norėjom įvesti nedidelį elementą. Tai yra tokie atsitiktiniai langeliai, keistų formų, kurie sujungia kai kurios kabinetus vieną su kitu. Jie yra kartais netikėtose vietose, kartais vidury sienos, kartais prie lubų, kartais prie grindų. Tas netikėtumas, tas keistumas mums pasirodė kažko žavus ir toks, stebinantis galbūt. Sėkmės raktas tai yra nepabijot paeksperimentuoti, nepabijot padaryti kitaip, paimti ir padaryti taip, kaip niekas nedaro. Galbūt iš to kažkas gerai išeis. Žinai, čia iš tikrųjų jaučiasi, kad tai yra išbaigtas projektas. Čia jaučiasi, kad išbūta, labai daug galvota, išjausta ir kad kreipta tikrai daug dėmesio į užsakovo norus ir panašu, kad ir leista tau pačiam čia atsiskleisti. Tai yra labai džiugu, iš tikrųjų, tokie projektai tikrai džiugina ir aš manau, kad čia dirbančių žmonės, jie tikrai labai įkvėps judėti pirmin, pačią įmonę judėti toliau pirmin ir dar labiau, kaip sakyti, stengtis visiems, žinai. Tai be abejo. Tai Povilai, ačiū tau, tikrai nuostabus projektas ir net nebejoju, kad parodysi dar naujus savo darbus. Mes pabaigai iš tikrųjų tau turim nuo Krinonos, mūsų partnerių Krinona LT, dovanėlę, tai pasižiūrėsi po to, kas ten yra, geras dalykas, manau, panaudosi. Ačiū tau. Ačiū labai. Tai ką, ačiū tau dar kartą ir pasimatysim. Iki. Iki. Šiandien jums pristatome naująjį Toyota CHR įkraunamą hybridą, kurį mums suteikia ir Būsto anatomijos komandai keliauti leidžia po Lietuvą mūsų partneris Autotoja, oficialus Toyota atstovas Kaune. Akį traukia, tiek pasikeitė priekiniai žibintai, tiek įspūdingos priekinės grotelės, net įleidžiami purkštukai, ko anksčiau nebuvo prieš tai buvusiame modelyje. Viena iš tokių maloniausių detalių išorėje tai yra integruotos durų rankenėlės, kurios irgi suteikia savito žavesio. Kalbant būtent apie šį įkraunamą hybridą, galima rinktis tiek važiavimą įprastų kurų benzinu, tiek tik tai elektra arba kombinuoti. Tai reiškia, jeigu jums reikia daugiau galios, įsijungia benzininis variklis, jeigu jos nereikia, galite važiuoti tik elektra. Atnaujintame CHR modelyje Toyota skiria labai daug dėmesio tvarumui. Naudota labai daug perdirbto plastiko, vairui, sėdynėms naudotos vėlgi ne gyvulinės kilmės medžiagos, kas yra labai svarbu. Taigi keliaudami šiuo automobiliu taupote ir gamtą. Kviečiame jūs pačius atvykti į Toyota atstovybę Kaune ir patiems išbandyti šį naują CHR modelį. O pasakiusiems kodą Būsto anatomija, Autotoja pažadėjo labai malonę staigmenėlę dovanų. Na ką, mėly žiūrovai, o dabar pasikalbėsime su įmonė Vesla apie saulės modulius ir ne tik. Keliaujame. Labas, Kostai. Sveikas, Jūrai. Su jumis netikėtai susitikome namų pasaulio parodoje, buvo nuostabus stendas ir iš tikrųjų labai norėjau jūs pakalbinti daugiau. Tai kas yra Vesla? Tai šiais metais mums rugpjūčio mėnesį bus 5 metų gimtadienis, pradėjom dirbti tik su saulės elektrinėm, vėliau išsiplėtėm, pradėjom siūlyti akumuliacinės sistemas, elektromobilių krovimo stoteles, visai neseniai prieš metus atsidarėm šilumos skyrių, kur siūlome šilumos siurblius, oras vanduo, oras, kondicionieriai
Šiuo metu turim 109 darbuotojus, esam lyginant su Saulės elektrinėm pagal darbuotojų skaičių didžiausia įmonė Lietuvoje. Stipriausia mes esame energetiškai išmaniuose namuose, kad galim pasiūlyti viską iš vienų rankų. Tai reiškia, nereikės klientui pirkti kondicionierius iš vienos įmonės, elektrinės iš antros, elektromobilio stotelės iš trečios. Mes pasiūlom viską iš vienų rankų, teikiam servisą, aptarnaujam tiek šilumos siurblius, tiek elektromobilių stoteles, tiek Saulės elektrinės. Aišku, pagrindinis mūsų varikliukas tai yra Saulės elektrinės. Turime net 5 filialus visoje Lietuvoje - Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Šiauliai ir neseniai atsidarėme Utenoje. Tai kiekvienas klientas, kuris nori, gali atvykti pas mus į vietą, pasikonsultuoti, vadybininkas patars, pažiūrės, padarys namo projektą, jeigu reikės, atvyks į vietą, apsižiūrėti. Ir tas yra labai svarbu, net tolstant nuo kliento, jūs išlaikot tą ryšį, reiškia, bendraujat su juo tiesiogiai, važiuojat pas juos ir kaip pats paminėjai, pas jūs irgi vėlgi klientai atvažiuoja ir pokalbis turit čia ir analizuojat jų poreikius, tas yra labai džiugu. Labas, Evaldai. Sveikas, Jurai. Atvykome į vieną iš jūsų naujesnių objektų, tai papasakok, kas čia sumontuota. Šitam name turim sumontavę Saulės elektrinę, šilumos siurblį, realiai padarė viską iš energetinės pusės, ko reikia namams. Tai štai čia, jeigu pasižiūrėsim, yra Samsung šilumos siurblio išorinis blokas. Kuo jis įsiskiria, kad tai naujos kartos monoblokas. Tai reiškia, kad mes visą įrenginį turim išoriai, kas liečia šildymą, viduje tik tai karšto vandens talpa. Tai šitam šilumos siurblį naudojamas naujos kartos dujos, propanas, kuris yra kur kas saugesnis ir mažiau žalingas aplinkai. Tai taip atrodys visi šilumos siurbliai netolimoje ateityje. Papasakok, nuo degimo klientų užklausos, kaip atrodo visas procesas? Procesas atrodo taip, kad žmogus nori Saulės elektrinės, tebūnie įmam šitą segmentą, užpildo užklausą, vadybininkas susisiekia su juo, patikrina jo elektros suvartojimą, kokį dydžio elektrinės jam reikia, pasižiūrėjo namo kryptį, stogą dangą, galbūt klientas nori ant žemės dėti, atvyksta į vietą klientas, apskraido dronų, padarome projektą, po projekto nusiunčiame klientui išdėstymą, elektros pirminės generacijos, kiek jis gali tikėtis elektros, pasižiūrime, ar yra šešėlių kažkokių medžių krentančių, tada padarom pasiūlymą, pasidarom sutartį, sumontuojam ir tada atsiunčiam visus reikalingus dokumentus APO paramai gauti. Kostai, kokios yra dažniausiai daromos klaidos pasirenkant Saulės jėgaines? Klaidų gali būti daug. Pirmas, tai nežinoma, kokio dydžio elektrinės reikia. Tai kai klientas suvartoja labai daug elektros, o nori imti mažą elektrinę, pasistato mažą elektrinę su galimybė ateityje galbūt daugiau, dabar net nesistato. Praeina metai 2, jis jau nebegali papildyti, jų turimų modulių nebėra, dydis jų išmatavimai skiriasi, inverteris nebetinkamas, nes buvo dėtas tokios galios, kokios tuo metu reikėjo. Arba kitas dalykas, nori sutaupyti klientą ir statosi patys, tai nusiperka tik įrangą, susimontuoja patys, jokių garantinių nėra, tada stogas pradeda leisti vandenį, moduliai būna kreivi ir tada kreipiasi vėl į mus, kad atvažiuotume, numontuotume ir užmontuotume iš naujo. Ar geras iš tikrųjų laikas dabar užsisakinėti? Šiuo metu yra geriausias laikas. Jeigu lyginsim, pavyzdžiui, 2 metai atgal, elektrinės kaina atpigo ant 40%, APO parama, valstybės duodama parama išliko praktiškai tokia pati iki šių metų vasario. Tai jeigu atpigo 40% elektrinė, bet elektros kaina yra praktiškai ta pati, kaip ir buvo prieš metus, tai atsipirkimas pagreitėjo, irgi ant 40%. Dabar, grubiai tariant, 3,5 metų, jeigu be paramos, 2,5 jeigu su parama. Kieme turėjome šilumos siurblį, tai vidinėje dalyje, kas montuojasi karšto vandens ruošimo talpa. Tai čia mes turime didelę talpą, realiai, kurioje ir yra viduje karštas vanduo. Kadangi turime pilną Samsung sistemą, tai ir pats valdiklis yra Samsungo. Visas meniu yra lietuviškai, tai patogu naudotis netgi vyresnio amžiaus žmonėm. Čia galime nustatyti tiek mūsų vidinių patalpų temperatūras, galime pasirinkti kokios temperatūros karštą vandenį palaikyti. Na ir faktas, šita karšto vandens ruošimo talpa jau yra paruošta išmaniajam tinklui. Tai reiškia, kad jeigu dienos metu mes turim perteklinę Saulės elektrinės gamybą, kad jos neduoti į tinklą, mes galim prikaitinti boilerį ir tik tada atiduoti perteklinę energiją į tinklą. Taip taupysim pasaugojimo mokesčių, na ir faktas, efektyviau susinaudosime pasigaminamą elektros energiją.
Štai čia turim sumontuotą Solax hybridinį inverterį, kuris gali dirbti su baterijom. Tai va, jos apačioje ir yra. Šios sistemos vienas didžiausių privalumų, jog dingus elektros energijai tinkle, sistema namus gali užmaitinti iš baterijos. Tai įvyksta momentiškai per 10 milisekundžių, tai iš tiesų nespėja net elektros lemputė sumirksėti. Kita nauda, tai turint ribotą atidavimą į tinklus. Tarkim, mums per metus reikia 10 000 kWh pasigaminti, tačiau ESO išduoda sąlygas tik tai 5 kW generuoti į tinklą. Šitoj vietoje viską, ką generuoja virš 5, dienos metu mes galime pasidėti į baterijas ir arba ją susinaudojam vakare, arba atiduodame į tinklą tuomet, kai saulės elektrinė generuoja mažiau. Tai su tokia sistema mes pilnai apsirūpinam visą savo metinį elektros energijos poreikį ir nebereikia pirkti brangios elektros. Na ir svarbiausias turbūt klausimas, kaip patogu yra naudotis vartotojai visais šiais sprendimais, šildymas, baterijos, galbūt elektromobilio krovimas. Papasakok. Taip, tai šiuo atveju naudojimas yra pakankamai paprastas, visus duomenis klientas mato išmanaus telefono programėlėje, jos gali reguliuoti, bet įdomesnė tokia dalis, kad klientui kartais net nereikia įsitraukti, nes pavyzdžiui Solax inverteris komunikuoja tiesiogiai su Samsungo šilumos siurbliu, kad efektyviai išnaudoti generuojamą elektros energiją. Tai vėlgi, jeigu mes generuojame elektros energiją, kurios nesunaudojame ir įprastai atiduotume į tinklą, inverteris duoda signalą karšto vandens talpai, kad prikaitinti ją. Lygiai taip pat, jeigu turim didesnės patalpas, akumuliacinę talpą, mes galim prisikaitinti tada, kai ta elektros energija yra gaminama, arba netgi, kai jos kaina yra pati žemiausia biržoje. Turiu dar tokį klausimą. Ar jau yra toks sprendimas, kad, pavyzdžiui, mes dabar esam dieną, tarkim, elektra rinkoje yra brangesnė, baterijos yra pilnos, namai veikia, šildymas ar kiti dalykai, vaikas, tarkim, arbatą keičiasi iš baterijų ir pastoviai taip dirba sistema, žiūrint į elektros kainas tinkle, pasipildo nuo saulės, išsinaudoja, pasipildo, išsinaudoja. Ar jau kažkas tokio yra? Labai gerai, kad paklausė Jūrai, tai ta sistema priešais tave, tai Solax energijos kaupimo sistema visą tai gali ir padaryti. Jinai mato elektros biržos kainas, tu gali sudėti kainų skirtumus, pagal kuriuos įsikrauna arba parduoda elektros energiją ir visai netolimoje ateityje dar galės iš baterijos uždirbti, balansuodamas ESO tinklą. Tai ta ateitis tikrai priklauso baterijoms. Ir šitos baterijos gali tai padaryti. Tai ką, labai įdomi informacija, ačiū tau ir smagu, kad inovuojat, smagu, kad prisidedate prie dar daugiau tvarumo mūsų šalyje. Net nebejoju, kad pasimatysime dar sekančiuose jūsų, kaip sakyt, projektuose ir papasakosit vėl apie naujoves. Taip, Jūrai, tikiuosi susitiksim, ačiū šiaip už gerus, už teisingus klausimus, malonu pašnekėti. Iki. Kaip visuomet sakau, ačiū, kad žiūrite, susimatysime su jumis jau kitą šeštadienį, tuo pačiu metu, o visas mūsų laidas galite rasti ir mūsų YouTube bei Spotify platformose. Iki. Inovacija – savaime įsivalantis, plaunantis robotas siurblys Zylė. Dirbame dėl jūsų namų ar biuro jaukumo. Mobilus užuolaidų salonas. Nuo grindų iki užuolaidų, namų, visuomeniniam ir biuro interjerui. Dubingiai.lt